Taip, atrodo pusė 8 ryto. Sveiki, bičiuliai. Jo, kažkaip gerai išmiegojau. Prabudau iš karto su žadintuvu. Pas mane 3 žadintuvai. Įvairiai, aišku, bet šiandien buvo 7, po 7.10 ir dar po 7.20. Tai su pirmu prabudau savo. Va, galvoju, reikia keltis. Pasižiūrėsim, kaip čia tas rytas. Tai jo, nu ta prasme, tokiu tarkime metu jau minti dar per tamsų. Nu, aišku, dabar dar baigiu tvarkytis, įsivalysiu dantis, užkasiu dar kažką, pavalgysiu ir bus beveik 8. Apie 8 tada bus turbūt geras startas. Tai jo, čionais keltis 5 ar kažkurio tokiu metu 5-6 keltis, tai nėra prasmės, nes minsi tiesiog tamsoje. Vėlyvi rytai. Bet čia turėtų irgi būtų graži diena. Ir tinkamas vėjas. Tai tą ir išnaudosim. Middle of the road is just a feeling of a distant. Na štai, po 8. 5 ir saulutė lenda. Jo, anksti čia labai neprisikelsi. Panas keliukas. Tie medžiai tokie prie vandenyno tokie įdomus. Tik tais viršūnėlės likusios, o kamienai plikė visiškai. Biškai primena man Indoneziją šitas keliukas. Tais, kad čionais vieną mašiną važiuoja. O tenais nubliambački. Ir tai net ne mašino, keturatis. Indonezijai, man atrodo, esu išfiksavęs tokį ramumą. Gal minutę be jokio automobilio ar pravažiuotų motorolerio pro mane. Aš šiek tiek neįmanoma. Tai čia va taip savo ramiai vidurį kelio gali skuosti. Na, aišku, darytas, bet vis tiek Indonezija nebūdavo svarbu. Rytas ar vakaras. Visą laiką vis kažkas pravažiuos. Bet šiaip artimiausias turbūt, artimiausia gamta, bent va jau šitie miškai, tai yra Čilė. Čilės apačioje. Pietuose irgi tokie panašus labai miškai, paparčiai ir panašiai, tai yra panašumo. Sweet embrace swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be the same again. Never will I be the same again. Nu ką, artėjom ir priartėjom. Fox Glacier. Man atrodo, du takai yra. Vienu, man atrodo, galima daugiau pavažiuoti. Dar bandysiu, nes mint aš galiu, bet eiti tai jau sunkiai. Čia neturėtų būti toli iki jo. Tas įjimas, jeigu ir bus, tai nereikės į kalną kilt. Bent kiek žiūrėjau. Šitų slėnį važiuosim. Gilyn. Čia už tilto turėtų būti nusukimas į dešinę. Nu, žiūrės, kiek čia išės nuvažiuot. Paskui turbūt jau reikės eit pėstute. Noris maksimaliai su dviratuku pajudėt. Fainas kelias.
Medžiai tokie gūdus, gūdus. Čia jau kažkas užtverta akmenim. Šiaip šitas kelias yra uždarytas. Buvo ženklas closed, bet buvo varteliai žmogui, kurie buvo išlaužti. Ir pagal mepsus tai atrodo, kad šitas keliukas labai arti priartėjo prie ledyno. Ir taip pro tą išlaužimą ir pravažiavau, važiavau. Jo, tai čia nais akmenys ir kaip ir turbūt aišku, kodėl ant tų vartų prie pagrindinės gatvės parašyta, kad uždaryta, nes kelias yra nuplautas. Čia va dar yra asfaltas. Ir taip visai ir pasibaigė. Ir ten prasitėsi. Nuplovė kelią. Neaišku kada. Gamta motulė. Bet padarytas čia nais nusukimas. Ir čia dar gudesnis miškas. Ir čia nais tiesiog gruntas supluktas. Tai gal čia bus ateities kelias arba kažkur kitur veda. Nu, bandau dar jo pavažiuoti. Wow. Geras. Žiūrėsiu, kur čia jisai veda. Gal veda į tą jau dar nenuplautą kelią. Sraigtasparniai skraido iš ledyno. Jaučiuosi kaip filme Grobuonis, pirmo dalis džiunglės. Get the chopper! Aha, rimtai, apvažiavimas. Nu, okei. Okay. Jo, akmenukai. Ten ta nuplauto dalis. Nu ką, važiuojam toliau. Privažiavau dar vieną tvorą. Šį kartą iš virvučių. Ir tenais dar vieną tvorą. Vien pasižiūrėt. Jo. Čia stipriai niekas nenori, kad kažkas eitų. Ne, nu aišku, suprantama. Jie apsidraudžia nuo turistų, kad čia jei kažkas šitam nuplautam kelyje atsitiktų. Tai vis atsakomybė ant jų krenta. Tai jiems paprašiau tiesiog uždaryti viską. Nes čia sutvarkytai sudėtinga. Čia išlindau dabar. Čia. Nuo čia. Bet pagal Google Maps'us, tai tas keliukas dar gal net iki čia nais keliauja. Klausimas, kiek jau yra nuplauta. Jeigu iš kitos pusės, tai teoriškai iki čia galima davažiuoti su dviračiu. Bet čia nais jau draudžiama eiti, nes čia nuožaužos didelės, tai klausimas, ar apskritai dabar galima iki Fox ledyno daryti pestutė. Jo, čia irgi nuplautas kelias, visiškai. Eina savo, kaip atrodė 14 metais šitas kalnas ir kaip 19 metais jau, ta prasme, kokia nuošliauža stipri. Čia neklystu, va, čia nais priešais mane. Jo. Yra čia apėjimas irgi. Šitos tvorelės. Irgi. Pilnai nuplauta. Asfalto gabalai ant žemės. Jo, kažkada buvo kelias.
klausimas, kiek jau laiko čia esi nuplautas. Ką daryt, ką daryt? Galiu šį pasikelt droną. Pasiėmiau droną. Pasižiūrėti eigoje, ar šitas keliukas toliau tęsiasi. Ir kiek tęsiasi, kaip toli ledynas. Nes pasižiūrėjau oro liniją, ledynas tai už 4 kilų. Jo, tai čia valanda tikrai minimum ėjimas. O, jeigu čia galima apeiti. Ir vėl iššokti į keliuką ten, kur nors, jeigu jis eina. Tuoj pakeliam, pasižiūrim, kas čia per situaciją. Jo, matosi. Ir jūs matėt, kad keliose vietose kelias nuplautas. Aš kaip įsivaizduoju, turbūt šito kelio pabaigoje buvo kažkokio, turbūt aikštelė sustojimo ir ten žmonės eidavo jau iki ledyno. Bet kiek aš čia kokius 2,5 km, daugiau gal 2,7 km nuskridau, bet matosi, kad dar toliau tas ledynas. Jis nėra didelis, bet nelabai čia panašu, kad praėjimo ir daėjimo iki jo yra. Gal iš anos pusės upės. Tiesiog nesinori eiti ir finale atsidurti netoli jo, aš tai norėčiau tik prie pat. Jau kadangi prie Brewster ledyno prie pat paliečiau, va čia šitas takelis eina, aš manau, kad jisai iššoka dar į tą asfaltuotą kelią. Jeigu Brewster ledyną ranką paliečiau, tai kažkaip prie Fox Glacier tiesiog prieiti ten per kilometrą ir pažiūrėti jį, nu man, aš žinau, norėtųsi irgi jau prieiti taip, kad ranką paliečiau šalia. O kojas mano visiškai medinės eina savo, skaudo vaikščiot. Nu jo, nes iš to, ką rodo žemėlapius, tai irgi panašu, kad visi čia nuės ties čia ir užsibaigė. Aš matęs fotkių Google Maps'ose, kaip žmonės iki pat prieina, bet ar dabar tai vyksta, nes čia labai greitai viskas keičiasi. Ta nuokšliauža čia nuės didžiulė. Tai ar nebus taip, kad net neleidžia arba neįmanoma eiti prie pat. Nu čia reikia vietinį klausti. Nu turbūt teks pasuot su Fox Glacier.
Priejau kiek įmanoma ir tai čia per tris tvoras turėjau pravažiuoti, praeiti nelegaliai. Nors iš kitos pusės, jo, šitas keliukas, tai jisai galimas dviračiu. Čia va šitas. Uždarytas tik šitas geltonas, nuplautas. Čia ir išvažiavimas. Nu, pagal... Nu, čia jau gražiau atrodo kelias, bet ten toliau, pagal kelio tokio pleidumo, tai klausimas, kiek čia jau laiko taip uždaryta. Gali būti jau keli metai. Sunku pasakyti. O čia buvo jau išlaužta. Ženkliukas nei automobiliam, nei pestute. Bet yra ir gerų žinių užtat. Radau kavinukę ir radau parduotuvėlę. Uhu! Maisto. Nors už 2-4 kilų dar Foursquare'as. Nu, truputį nusipirkau sneksų tokių labiau negu maisto. Nes šiaip jo pasirinkimas kuklus, bet užteks iki Foursquare'o, ten kažką daugiau rasiu. Ir dar pardavėjas išklausiau dėl ledyno, sakau, kaip čia yra. Tai galima iki ledyno daryti ar ne? Ne, sako. Sako, tas kelias nuplautas jau buvo kartą nuplovę, valstybė sutvarkė, paskui vėl nuplovė, sako, milijonai dolerių. Veltų, sako. O šiaip tai jo, šiandien prieš COVID'ą buvo kažkoks, sako, škvalas rimtas, tai kaip ir nelabai iki ledynų eit galima. Nu, nebent jau ten bandyt brautis per akmenis, nežinau. Todėl ant kiekvienas pakampės čia yra, kad skraidina sraigtasparnių. Visur čia skraidina. Pora vakavinukių. Staptelsi, gal užkasi kažką. Kas 10 minučių sraigtas prinečia skraido. Kosmosas. Va, čia irgi Scenic Flights. Iš kitų sirčiuko. Dar barmenės užklausiau dėl ledyno, kad tikrai įsitikinti. Jo, sako, nu, oficialiai tik iki lokauto. Aišku, sako, ten galėjai per tos akmenis, bet, nu, pavojus nemažas, nuošliaužu ir panašiai. Tai jo, bet, sako, jeigu buvo iki Briusterlį ledynų ir dar ten prie pat, tai, sako, nieko nepraradai čia mes su Fox Glacier. No, ačiū. Thanks. Šį pradžią pasakiau, ačiū. Tai sako, nieko tikrai nepraradai. Jo, sako, čia kelius, tai nuplauna net ir šitą pagrindinį. Sako, nuplauna, tai ta, ten tas smulkų link ledyno, tai tiesiog neverta investuoti tiek, kad jį vis atstatytinėti, nes čia lietus labai, sako, stiprus būna ir taip užeina, kad pavalgiau normaliai. Dar kas fainai yra, kad čia, kur aš čia esu, tai jeigu taip kirstume kalnus skersai, tai atsidurtume ir ant kokio viršūnės. Ir to vietoj, kur aš stovyklavau, prie Oraki miestelio. Čia va tas kempingas, kur miegojau, kur tą haiką turėjau. Tai va, čia visai netoli, tik prie kalnus reikia prakirsti. Jo, va, čia mano miegojimo vieta. Ta žalias taškelis. Tai va. Nu bet ką, judam toliau. Dabar link kito ledyno Franz Josef vadinasi. Čia irgi trumpas trailas. Tai irgi tik tais iki lookouto galima daeiti ir pasižiūrėti ledyną iš tolo, ne prie pat priejus. Franz Josef, 23. Na ir kyviai kitus 19 km gali pasirodyti.
nedaugtai skaitomas šitas kelias ledyno, kaip ir rašo, nes va, Brewster, Foxo, Joseph, visi ledynai. Jo, ir dar, manau, yra kokių mažiau populiarių. Jo, jeigu tai vadurtume keurai šitus miškus, kalnus, atsidurtume Kuko kalno stovyklavietį. Aš šonį pravažiuosiu. Niekam netvarkysiu. Pradėjau krapnuoti. Žauti šviečia. Ai. O, va kita muzikėlė. Hai. Nu, biškį gavau lietučio, bet kaip ir aprimo. Galiausiai Franz Josef Glacier miestelis pasiektas. Dar vienas ledynas. Jei iki ledyno, tai į dešinę, jei miestelį kairę. UNESCO paveldė irgi šitas parkas. Pasižiūrėjau, ką maksimaliai galima prie to ledyno pamatyti ir prieiti. Tai va, matot tenais ledyną. Tai čia artimiausias taškas, kiek galima prieiti prie jo. Na, čia dar biškį kriokliukų. Čia žmonės prisizūminė. Reik pripažinti, kad po Brewster ledyno visi šitie nublanksta. Nu, bet nėra ko stebėtis, iš tiesų tas Brewster, prie kurio ir buvau. Tai vienas toksai ir mėgstamiausių pačių zelandiečių, nes, nu, gali tai prieiti ir toks jo, įspūdingiausias, prie kurio gali prieiti ir priliesti. O visi šitie tai šiaip tais skrendas sraigtasparniai, yra žygiai ekspedicijos ir ant ledyno, bet irgi reikia skristi. Tai žodžiu, jau komercija išvystyta. Jau taip lengvai kinai turistai neprieis prie to ledyno ir nepačiupins. Nu, ne tik kinai. Visi turistai. Reik vandens man pasipildyti. Gertuvės tušios, matau, čia upelis teka iš to pačio ledyno. Kai vandenukas, žydras, tiesiai iš vandenyno. Oi, iš ledyno. Purkšti irgi nenustoja. Jo, taip, šlikščiai. Neatsimu, kada gyvenime taip skaudėjo kojas. Tikrai. Užsukau dar čia į snake bite. Biškį pasišildyti, įkaliu arbatėlės. Viskas ir nustojo lyti, kaip ir atrodo. Sidžiavinau. Tai ką, palieku. Palieku miestelį, irgi turistinis matosi viešbutukas ant viešbutuko, turai po turo, bet man reik toliau judėti į šiaurę, greit žiema už kelių dienų. Jo, prasistoja birželio pirma, prasidės vasara, pas mane prasidės žiema. Aišku, temperatūra labai nesikeis vis tiek. Labai nesikeis, bet kokiu atveju, kuo šiauriau judėsiu, tuo bus šilčiau. Dabar nemažai žemyn važiuoti, tai pakankamai lengvai. Nu va, kokiu tik vietovių nebūna. McDonald's Recreational Area. Gal ten McDonald'o dalino? Jamu senai McDonald'ą valgiau. Bet
užsikau į Forskvierą, parduotuvėlę, prisipirkau morkyčių, dešros, bandelių, konservų, na viską pabiškį. Temsta. Dar pavažiuosiu truputį ir kokį pusvalanduką maks. Ai, kažkas klausė, kodėl tamsoje neminu. Tiesiog kažkaip gaila tu pravažiuotų vaizdų naktį, nes nu nelabai matai. Aišku, kartais fainai taip va tamsoje prasimint. Taip atsijunk, bet vis tiek stengiuosi dieną važiuoti, pamatyti. Man taip nedega, kad šiandien turiu žūt būt tokią dieną būt ten ir ten. Pakankamai laisvas mano grafikas, tai kažkaip ir labai ir neskubu. Aišku, nereikia gal po 30 km į dieną minti, bet kad ten kasdieną puškot po 100 plus, tai tikrai nėra tokios ribos. Vienoj pusėj krūmai, kitoj pusėj krūmai. Kur miegot? Tai pravažiuosiu tiltą. Ten pasižiūrėjau, kaip ir turėtų būti vietelė. Nes dabar tai čia nieko. O tarp sienų varau gamtos sienų. Nu ką, sustojau. Pristatau savo jaukę miegojimo vietą. Po tiltu. Jo. Kiek jau pusė septynių. Devim šeši, neblogai. Jo, miegosiu po tiltu. Nėra toks baisus ir čia nuės po jo graži žolė. Be spiglių, be šiukšlių, nieko. Tobulo. Ir, nu jo, čia jau matau, kad draudžiama eiti. All users enter at their own risk. Čia tiesiog kelias link upės. Koks čia tau risk? Man tai patinka jų tos spinelės tokios. Kabliukai. Jo, aš jį pasižiūrėjau orus, tai rytoj maždaug tiksliau, nu, naktį. Antrą nakties, nuo dviejų nakties iki maždaug 7-8 ryto lis. Ir tada paryčiais, nu, jau ryte pasibaigs lietus. Pagalvau, kodėlgi man išnaudot mūsų inžinerinio stebuklo tilto kaip stogo ir saugosiu sausą palapinę. Labai gerai. Šiaip dabar giedra, net nesitiki, kad naktilis, bet jo, panašu, kad taip. Maisto turiu, viskas, puota. Beje, šiandien 81 kelionės diena užbaigta. Tai juda blink 90, juda blink 3 mėnesių ant dviratuko. Suvalgiau jogurto, uogienės su batonu, murkyčių dar, sulčių, žodžio, normaliai, dar čia turim banano, normaliai. Žiūrėsim, lauksim lietaus, ar čia tikrai lis ar nelis. Tai šiandien nuo Bruce Bay iki beveik Vataroa. Daminiau. Biški daugės civilizacijos, daugiau parduotuvių ir panašiai, tai turėčiau nebestrikt su maistu, kaip dabar buvo, nes jau toks buvo biški, gal reik pataupyti. Bet geriau jo, gal šito klausimo nereikėtų taupyti, kad paskui nebadaut. Ką, susitiksime rytoj. Ačiū, kad buvot. Čiau.